18 amžiuje Marijampolėje veikė Marijonų vienuolių parapijinė mokykla. Ji buvo įkurta 1777 metais fundatorės grafienės Pranciškos Butlerinės iniciatyva. Čia buvo mokoma pradžios mokslo – skaityti, rašyti, skaičiuoti, na ir žinoma, tikybos. Kadangi šiame krašte norinčių mokytis buvo išties daug, valdininkai nusprendė 1848 metais mokyklą Seiniuose perkelti į Marijampolę. Ši mokymo įstaiga 1867 metais buvo perorganizuota į gimnaziją. Rusijos caro valdžia, įkurdama Marijampolės gimnaziją, siekė atitraukti lietuvius nuo Lenkų įtakos ir surusinti, išguiti inteligentiją iš Lietuvos, kad išnyktų mūsų tauta. Todėl po 1863-64 metų sukilimo buvo uždrausta lietuvių spauda. Tai prasidėjo juodžiausias laikotarpis Lietuvos istorijoje. Rygiškių Jono gimnazija turėjo tapti lietuvių rusinimo įrankiu. Šioje mokykloje, šioje gimnazijoje turėjo mokytis rusiškai ir kalbėti buvo uždrausta lietuviškai. Vincas Kudirka net prisimena, kad kalbėti ne tik mokykloje buvo uždrausta lietuviškai, jau nekalbu apie tai, kad mokytis negalima lietuviškai, bet netgi ir namuose su bendraamžiais, su tėvais bendrauti lietuviškai buvo draudžiama. 19 amžiaus mokykloje už lietuvių kalbos naudojimą, už mokyklos taisyklių nesilaikymą ar kitus įvairius nusižengimus mokiniai buvo baudžiami įvairiomis fizinėmis ir psichologinėmis bausmėmis. Bausmės yra tokios. Rykštės, karceris buvo mokykloje įrengtas mažas kambarėlis su mažu langeliu lubose. Ir į tą karcerį už nepaklusnumą buvo sodinami mokiniai sekmadieniais 2-4 valandom. Ir dar vienas yra kabinama gėdos ženklas, lentelė mokiniui prakalbusiam lietuviškai, kuri vadinama buvo metelinga. Mokinys gaudavo už tą lentelę, turėdavo nešioti, bet jeigu jis norėjo jos atsikratyti, turėjo sekti kitą mokinį ir kuris prakalbėdavo lietuviškai, užkabindavo tą lentelę, taip jos atsikratydamas. Tuometinėje Marijampolės Rygiškių Jono gimnazijoje moksleiviai privalėjo dėvėti uniformas, nešioti studento pažymėjimą, būti mandagus ir paklusnus. Tapęs gimnazistų vaikinas būdavo vadinamas studentu arba ponaičiu. Mokiniai, jų gyvenimas atvykusių iš aplinkinių vietovių čia buvo labai prižiūrimas. Jie daugelis 60-70 žmonių jaunuolių gyvendavo vadiname internate, kaip dabar būtų bendrabutis. O kiti gyvendavo privačiuose butuose po 6-7. Mokyklos vadovybė buvo sudariusi tokią tvarką, kad buvo siunčiami tikrintojai iš mokytojų tarpo, arba net ir iš vyresnių mokinių, patikimi mokiniai, kurie prižiūrėdavo, ką veikia vaikai, būdami tuose savo nuomojamuose butuose arba tame bendrabutyje. Ir, bet tikslas iš viso tos priežiūros, tai yra galutinis būtent toks – žiūrėti, kad nekalbėtų lietuviškai. Pirmojo pasaulinio karo metu gimnazija nenutraukė savo veiklos. Čia toliau buvo ugdomi lietuvių tautos šviesuoliai, inteligentai ir žmonės vėliau garsinantys Lietuvą. Gimnazija garsėja ir apskritai švietimas savo aukštais pasiekimais. Mokytojai baigė universitetus užsienyje, Šveicarijoje, Prancūzijoje, Varšuvoje. Mokinių mokslas buvo remiamas. Buvo sudaryti mokytojų šalpos komitetai, visuomenės šalpos komitetai. Visuomenėje turtingi žmonės ir mokytojai dėdavo pinigus, rinkdavo įvairiais būdais ir šelpdavo neturtingus mokinius, pirkdavo jiems knygas, asmenis ir taip toliau. Vykdavo loterijos su bufetu, su baliais, kurių metu buvo surenkami tam tikri mokesčiai, kad galima būtų sušelpti neturtingus mokinius. Antrojo pasaulinio karo metu bolševikų tankai ir 100-tūkstantiniai svetimų grėsmingų kareivių kolonos įsiveržė į Lietuvą. Taip iš pagrindų pakeitė visą mūsų tautos gyvenimą. Marijampolės mokyklos neteko savo pavadinimu, buvo pakeista mokymo struktūra, uždraustos įvairios moksleivių organizacijos, vietoje jų įkūriamas komjaunimas. Antrojo pasaulinio karo metu du okupantai, bolševikai ir fašistai, nors ir vykdė skirtingą politiką, tačiau jų žiaurumas buvo vienodas.
Per šiuos metus į Sibirą ir į vokiečių koncentracijos stovyklas buvo išvežta šimtai moksleivių ir mokytojų. Šis laikotarpis lietuvių tautai tapo lemtingas. 50 okupacijos metų ugdė naujas tradicijas ir naują pasaulėvoką, tačiau nesugebėjo sunaikinti lietuvių tautinio identiteto. Aš, žinoma, pradirbau pačiu nedėkingiausiu metu tarybiniais metais. Ir pirmus metus dirbau internate, kuris tuo metu buvo dabar Marijonų gimnazijoje. Pagrindinė priemonė tai buvo žemėlapis. Visokie tokie seni plakatai dar, kiek filmai, tokia tikra tarybinė propaganda. Tai aš šią porą tokių turėjau, kuriuos aš ir sakau, vaikai, čia jūs į propagandą nežiūrėkit, bet žiūrėkit, kaip atrodo statybos, kas pas mus vyksta, kaip žmonės dirba, o visą kitą, sakau, galvokit. Aš visą laiką vis pabrėždavau, sakau, vaikai, galvokit. Galvojant, tai galima viską įvertinti. Aš jau tokio įvertinimo niekada nedodavau paskutinio. Garsioji Marijampolės Rygiškių Jono gimnazija sovietmečiu pakeitė savo pradinę išvaizdą. Kadaise mokyklą sudarė didelis kompleksas skirtingų pastatų ir pastatėlių, kuriuose vykdavo pamokos. Rygiškių Jono reiškia, mokykla turėjo reiškia, gale flygelį, turėjo kur dabar yra liuteronai, įsikūrė flygelis ir už gatvės priešais, kur dabar miesto mokesčių inspekcija, flygelį. Iki taip maždaug iki 73 metų pristatė salę. Tik tai salę padarė, reiškia, įėjimą naują mokyklos. Reiškia, galen ir salę pristatė. O nuo 73-4 mokslo metų atėjo dirbti Vytautas Verbyla ir pagal Kęstučio Subočiaus sudarytą jau planą, jau ten buvo ir Urbos, Kęstučio Urbos jau prašyta labai, kad reikia plėsti tą mokyklą, kadangi buvo pats apogėjos mokyklos labai daug mokinių. Tada pradėjo va šitų priestatų naujų statybą. Tarybinėje Lietuvoje mokiniams netrūko užklasinės veiklos. Veikė įvairūs būreliai, popamokinės veiklos, pionierių organizacija. Visgi, ir anuomet moksleiviai neapsijo be kuriozinių situacijų ir išdaigų. Gal mane mokiniai kai kurie ir keikė. Pavyzdžiui, vienas, kuris matyti jau labai religingos šeimos, vienu metu aš jau taip kažką ten dėstau, jam nepatiko. Sako, o čia man neįdomu, atsistojo ir išėjo vidurį pamokos. Tai buvo ir mano dukros klasė. Tuo metu aš abi viens į kitą pažiūrėjom, nusijukėm. Aš galvoju, nesivysiu šiuo, nu, tai ką aš pasieksiu. Užklasinė veikla būdavo. Visi choruose dainuodavom, visi nori ar nenori, tai privaloma buvo. Niekas ten neklausė, ar tu turi balsą, neturi balsą. Visa klasė suėdžiau, vadinasi, visi dainuoja. Sportų būreliai buvo kokių tik tai nori. Aš turbūt perėjau kokią gal 12 tų visokių būrelių. Svarbiausia, kad būtum kažkur tai, kad eitum į kažkokį tai užsiėmimą po pamokų. Kad nekiltų noras kažkur tai vaikščiau po miestą, kažkokias tai aibės krėst. Už Midaus Rago, čia už Šešupės, taigi buvo vienos aludės ir ten ant kampo tokia aludė buvo, kad mūsų vaikai ten ištisai bėgdavo vyresnėjai gerti ir mūsų mokytis visada ištisai vydavo ten pažiūrėti, kad jie kažko neprikrėstų. Tarybinės Lietuvos moksleiviai savo būdu ir elgesiu nieko nesiskyrė nuo šiandieninių jaunimo. Vaikai buvo išdykę, apsukrūs, judrūs, žaismingi. Tačiau mokykloje buvo įprasta nusižengėlius auklyti fizinėmis bausmėmis. Marijampolėje prie Turgaus Kudirkos gatvėje pradinukėjų mokykla buvo. Tai tris klases aš ten baigiau. Aišku, tas auklėjimas mokykloje. Kaip ir visi vaikai, samuliuodavom, prisigalvodavom temperatūrų,
mokytoja. Pikta buvo, muždavo ausis, laupydavo, plaukus pešiodavo, liniuotę daužydavo, viskas ten buvo jai galima. Ir skūstis. Aišku, kitoj klasėje galbūt ir kažkas tai buvę, nes kadangi mokytoja kaiminka, tai tėvai niekas ir nesiskundė. 1990 metais Lietuvai atgavus nepriklausomybę, mokyklose dingo bausmės, pasikeitė mokymo metodai, nebeliko prievartinės ideologijos. Mokykla vėl tapo ta vieta, kurioje vyrauja tolerancija mokiniui ir verda kultūrinis gyvenimas.